Klausyk, nu tu drąsus žmogus, kvietiesi kažkokią ausmą į pokalbį. Kažkokią. Aš kviečiuosi ausmą į pokalbį ir jinai atėjo. Tostas. Už tai, kad kiekvienas pasistatytumėm savo svajonių namus. O į tą jau tegul telpa viskas. Namai. Nu gerai, pradėkim nuo namų. Šitas pokalbis, žinai, turi tokį komfortą. Esame geriausioje Lietuvoje, geriausiam restorane. Nu, jis dabar nedirba. Karantino privalumai. Mums vyną parinko vienas geriausių šalies somelyje, kuris čia yra puikus irgi šito viso reikalo vadovas. Mus filmuoja, nebejotinai, vieni geriausių operatorių Lietuvoje. Aš sakyčiau geriausiai. Ir turim labai gerus pašnekovus čia. Turbūt kiekvienas mes prieš tą susitikimą nulaukdami nešiojomis vienas kitas širdį, galvojom, ką vienas klaus, ką kitas atsakys, kaip čia viskas bus. Aš tai dar ir kitą dalyką apie tave nešioju. Mes labai per rinkimus tokį turėjom kažkokią brolystę, seserystę šitoje vietoje. Ir taip viskas nutrūko, čia toliau visi reikalai vejasi, veliasi. O man taip vis būna, nu kaip ausma, kaip ten ausma. Nes tie rinkimai tokie buvo labai tokie daug greunantis, visko keičiantis, perversmų. Kaip dabar pas tave ten viskas? Kaip po bombardavimo, ar kaip po audros, ar dar kaip nors kitaip? Kaip? Man reikėjo daug laiko atsigauti. Rinkimai buvo spalį. Aš apie porą mėnesių labai blogai miegojau. Aš sapnuodavau košmarus. Nepaisant to, kad daug metų aš duodu atvirus interviu ir komentarų, kokių nesutik skaičius ir apie save ir ten sulaukus visokių žinučių, vis tik šį kartą tas mastas, jis buvo toks didelis ir kažkaip labai stipriai mane palietė. Aš įprastai, mano draugai žino, kad aš nesapnuoju. Tai po šitų, po visų tų dramų, po daugybė šūsnių ten bjauryščių, visokių komentarų ir viso to viešo teismo manęs, aš sapnavau nuolat košmarus, aš pribusdavau naktį. O ką tu sapnuodavai, kas tuose košmaruose? Aš sapnuodavau, kad atvažiuoja kažkokie, žinai, naktimis užpuola, išdaužo langus, kad nori mane nužudyti. Žinai, nu tas visa iš tos virtualios erdvės agresija, jinai vis tiek, kad ir kaip aš beneikčiau, jinai nu, atsisėda į sąmonę, pasąmonę ir kitus dalykus ir tai labai labai stipriai apnuodino. Tai aš buvau išvykus keliom dienom, dar kai galima buvo truputį prie jūros, tai yra tas vaistas, kuris labiausiai mane gydo. Tai tiesiog vaikščioti pajūriu man ten yra čiurlionis. Tada aš išvalau galvą nuo visų dalykų, nes kažkaip tas vėjas su bangom atneša, žinai, atneša ateitį, atneša paveikslus, atneša spalvas kažko. Išvedina. Išvedina, nu, nebe tai, kas už nugaros, bet kas esi, nu, va čia. Negaliu sakyti, kad jaučiuosi jau visai taip ramiai. Žinai, iš naktį pribundu, jeigu šuo laukia loja, aš gyvenu vienkiemį. Ir man taip nebūdavo. Ir mano širdis jau kalatojas. Tai tu turi ginklą? Aš... ne, aš neturiu ginklą. Norėjau greitai sugalvoti kokią nors metaforą, kas yra mano ginklas. Ir sakydavo, kad mano ginklas yra atvirumas. Bet čia, kaip matai, žinai, toksai... Tas ginklas, jisai truputėlį pavojingas ir sau. Aš irgi nelaimėjau, ar ne? Aš gavau kitokio šit stormo. Žinai, mane apkaltino ten prisiemus pinigų, paskyrus pinigų, pas nežinau, kuo ten visokie Jurgos Lago ir kitų ten ultro su rūdžiu, žinai. Bet aš jaučiuosi, kad mane taip ištasė, išpurvino, išdaužė ir toks, žinai, kur kartais nubūna, kur tave pagauna suklydus ir kažkaip labai sako, o čia tai tas mane, žinai, nesąmonė šneka ir tu turi įrodyti, kad tai yra nes... Toks kad tu nedramblys. Nelaimėjęs, tas man nėra didelio pralaimėjimo jos, bet yra, nu, tai nėra pergalė, ne, tu nelaimėjai. Antra vieta nėra pirma vieta. Ir iš kitos pusės, nu, tu žiūri, žinai, kad va, kaip ir laimėjom. Ir ta prasme, vat, jeigu manęs klaustumėj, vat, ar aš jaučiuosi vis dėlto laimėjęs ar pralaimėjęs, tai galiausiai aš jaučiuosi laimėjęs. Aš tai, žinai, irgi bendraja prasme labai džiaugiuosi. Man tai šitie rinkimai yra laimėti. Man be galo matyti komandą, kuri nuėjo į Seimą ir kuri dirba. Ir aš kiekvieną dieną galiu matyti, kad jie dirba ir kad man dėl to nėra gėda. Ar tu jautiesi atstovaujama? Taip. Tavo žinia įvyko.
mano žinia įvyko su visų palaikymu, su stiprybė, laukiu tolesnių žinai žingsnių ir man smagu matyti, kad pradedamas ir partnerystės klausimas ir kiti dalykai. Ir kad ir kiek sukėlė juoko Tomo ten idėja apie, žinai, neutralius lyčiai tualetus, man atrodė, pagaliau Lietuvoje mes tai išgirdom. Žinai, aš apie tai, kai man buvo 20 keli, mes diskutuodavom su draugais užsienyje, kad pas juos seniai tokių dalykų nėra kaip skirtingų lyčių tualetai kai kur. Nu, tam, ir kad visi tame komfortabiliai jaučiasi arba galų galia mano nemažai draugų trans žmonių. Aš žinau labai asmeniškai, kiek jiems sukelia diskomfortą. Kur į tualetą eiti, ar ne? Jo, į kur eiti. Ir jeigu tu nueini vienur, tu į tave ten kreivai žiūri, tu nueini į kitur, tai tave jo labiau kreivai žiūri. Tai čia Seimas tik tai kaip momentas paimtas, kaip pavyzdys. Ir kadangi tai yra Seimas, dėl to šitą temą taip garsiai pasigirdo ir jie visokios nuomonės. O kaip Kalvarijoje dabar? Kaip tu jautiesi ten? Vienkime jautiesi nesaugiai, o mieste, bendruomenėje? Irgi po rinkimų ir per rinkimų dieną mes ten buvom sulaukę tokių išpolėlių ir nesuprasi, ar jie čia asmeniškai prieš mane buvo. Nu, o ką reiškia išpolėlių? Kas tai čia? Ten vietinė tokia mūsų miestelio žvaigždės. Žinai, kiekvienas miestelis turi savo. Bet ką reiškia žvaigždės? Bandžiugos? Jo, bandžiugos. Tiesiog tokie, žinai, destruktyviai besielgianti gaujelė, kuri leidžia savo viską. Ten buvo įsiveržę girti į sinagogą, į repeticiją. Ir ką? Nu, matyt, atėjo pagazdinti, bet nustebus, tai garadė 20 žmonių, žinai. Klausimas, kaip būtų buvę, jeigu ten būtume mes dviese, žinai, ir panašiai. Nu, tai tas jų elgesys pakitęs, bet kažkaip jie pamatė, kad čia visai daug mūsų, tai apsisuko išėję, besikeikdami, bet tai sukėlė tokio, žinai, diskomforto. Ir po to tas dar kelis kartus ten pasitėsi prie jaunimo organizacijos į mūsų langus, ten daužėsi. Tai aš suprantu, kad yra kelios, žinai, žmonių rūšys mano atžvilgiu nusiteikia labai neigiamai, tą matau ir po šiandien, ir po klipo labai vis dar yra tokių ištikimųjų ietininkų, kurie norėtų mane nu, ant tos ietės, žinai, ten pakabinti ir ant kryžiaus pakabinti, nors ne, ant kryžiaus aš neverta, tai kokia aš čia krikščionė jų galva. Tai tą linčio tokį teismą jie toliau vykdo uždarose grupėse, nu, kad nebūtų vieša, nebūtų matoma. Bet kas tai daro katalikai? Jo, tai daro katalikai, tai daro viskupijos darbuotojai, nu, tie žmonės, kurių adresu buvo mano ir yra mano išsakytos kritikos. Noriu pasakyti, kad tu nesulaukiai vyskupo skambučio ir atsiprašymo, tu sulaukiai priešingo kažko, ne? Ne, tai tiesiogiai iš vyskupo, tai aš iš viso nieko nesulaukiau tiesiogiai. O žinau, kad kunigų susirinkimuose, kurie turi, tas klausimas buvo paliestas, vyskupas klausė, kas matė, liepė pakelt kunigam rankas. Ar matė sužetą su manimi, žinai. Išdryso prisipažinti tik porą, kiti buvo matę, bet nedryso rankų pakelt. Žinai, jokinga situacija, irgi vaikų darželio tokia. Santykis yra senas, jo nuostata šiuo klausimu žinoma. Man sunku ramiai klausytis, nes man tikrai toksai, žinai, šventas pyktis kyla. Verda kraujas. Žinai, man tas praėjo, man buvo aštriau, kai buvo pirmieji tie tokie dalykai, kur jau tikrai konkrečiai žinojau, kad tai yra jos spaudimas ir kai mano ten artimi žmonės, nu, bendradarbiai, choristai, ten visa delegacija, jų nuvažiavo į susitikimą su vyskupu ir kai nu, vyskupas drįso jiems pasakyti, jūs apženykit ausmą ir baigsis jūsų problemos, tai čia, žinai, yra, man tai yra toks iš esmės krikščionybės paniekinimas. Tai čia yra, nu, toks, tas, žinai, kokius patys žmonės padarė ir apsisprendimos ir kitiems panašius siūlo, aš taip manau. Ne, bet aš man tu teisingai sakai, aš atsiprašau, tave nutraukiau, bet kad čia, nu, yra krikščionybės karikatūra. Tai yra karikatūra ir tuo metu grįžę sakė, mes čia ne apie tai nuvažiavom kalbėtis, mes čia nuvažiavom kalbėtis, kodėl čia taip yra naip ir aš čia nesu ta vaivorykštės vėliava nuvažiavau ir aš taip pro ūsą šypdžinai, praėjo keli metai ir dabar kalbame su tais pačiais žmonėm ir sako, nu, aš dabar supratau, ką reiškia tą vėliavą neštis. Va, tai dabar, kaip sakyti, tą skonį eiti su vaivorykštės vėliava pajuto daugiau žmonių ir tai nėra blogai. Todėl, kad tai gerokai pamoko empatijos ir... Bet žinai, tokios situacijos, jos, man atrodo, nu, jis tikrai arti kritinio, ribinės gal situacijos, jos vis tiek arba palieka randą gilų, žaizdą, ne randą, žaizdą,
Nes randas yra užgyjusi žaizda, o dar kol užgyja, užtrunka. Tvirčiausi kaulai yra sulaužyti kaulai, kurie sugyja ir po to yra tvirtesni. Yra tokia tiesa, ar ne? Arba tai būna toks apskritai pradmėgrįžos taškas, meristarto tokio, ar ne, kur tu kažkaip tarsi atsitrenki nuo kažkokios plokštumos ir šauni kaip rikošetas kažkur kitur. Tau va, šita situacija jau praėjo ir tu jau kažkur jau tik kažkokias viso to pasekmes gali tai pasižiūrėti, ar tau vis dar vadėjasi visas šitas reikalas, kai mes šiuo metu kalbam? Nežinau, ar aš galiu, ar praėjo pakankamai laiko, kad galėčiau sakyti, žinai, ten jau yra visiškai padėtas taškas. Manau, kad ne. Emocijų lygis ir tas matymas situacijos objektyviau, jis tikrai yra šiuo metu. Aš tą labai daug analizuoju. Pasišlikštėjimo jausmas yra išlikęs, kas reiškia, kad, nu... O kuo? Kuo pasišlikštėjimas? Pasišlikštėjimo jausmas, nu, tokiu neteisybės. Bet tai yra žmonėmis, institucijomis. Faktiškai tai tokia institucinė, bažnyčios institucinė... Tu nusivyliai bažnyčią, ne? Bet žinai, čia yra apie tam tikrus žmonės, nes aš negaliu sakyti, kad man tas vienas ar ten keli žmonės, ar kiek jų bebūtų homofobiški žmonės bažnyčioje, jie man yra visa bažnyčia. Tai ne, gal todėl, kad aš pažįstu ir kitokių kunigų, ir pažįstu ir kitokių vienuolių, ir tenka girdėti, ir matyti, ir jėzuitų turbūt matėjai klipus šiom temom, nu, kur jie įkvėpia. Tai, žinai, man pasišlikštėjama kelia aukštas pareigas užimančių dvasininkų savivalį tuo klausimu. Nepykanta kažkokia, vis tiek visas tas gimsta iš nepykantos. Kaip tu gali būti sielovadininkas ir nekesti kažko? Man atrodo, kad šita nepykanta, jinai ateina iš baimės. Nes tavo drąsus kalbėjimas apie save, jis tam tikra prasme gali būti, kad priverčia kažkaip ir kitus, kurie nenorėtų kalbėti apie save, nepatogiai pasijusti. Ir tada kyla pyktis, nes tai pamuša jų saugumą. Mhm. Ir tada iš to atsiranda neapykanta. Aš čia nebandau jų pateisinti, bet aš manau, kad čia nėra stiprybė ir kažkokia ideologinis įsitikinimas. Nes ideologinio įsitikinimo čia būti negali, nes krikščionybė yra ne apie tai. Mhm. Čia kažkoks beprotiškai purvinas silpnumas, kuris labai kitus žaidžia, o tas man gal piktai yra, ne, šitoje vietoje. Ir tai žaidžia, žinai, ne mane vieną kaip asmenį, viskas, kas pasakyta mano adresui, tą kiti žmonės, LGBT žmonės, irgi jie priima savo adresu. Bet gerai, kai tu ėjai į rinkimus, tu turėjai labai aiškią misiją. Ar tavo misija pasikeitė? Mano misija, man atrodo, niekaip nepasikeitė. Man atrodo, ta misija jau yra, žinai, daugybę metų, ką aš beveikčiau. Ar tai susiję su politika, ar tai nesusiję su politika. Galbūt net labiau stiprėja tik tai kitais būdais ir kitom priemonėm daryti dalykus. Tai ką darysi? Šiais metais statysiu namą. Tai kaip tas jūsų namas juda? Kiek turit jau pinigų? Turim kažkiek virš 5000. Mhm. O kiek reikia? Kokių 60? Apie 10% turite 8. Kažkiek. Jo. Tai aš irgi dalinu viską, žinai, tokiais gabaliukai savo galvai, kad tai būtų įmanoma. Nu, tai va, žingsnuoja. O kas pinigų duoda? Iš kur tie 5000? Žmonės, geri žmonės. Bet, pasme, tai yra privatų žmonės, ne kažkokie verslininkai, ne mecenatai, tai yra mažomis aukomis surinkta... Tai yra mažomis aukomis surinkti pinigai, gimtadienio proga, aš prašiau draugų dovanoti, ačiū Gediminai. Labai faina. Vienas pirmųjų padovanojo man gimtadienio dovaną. Pats dalykas. Buvo geras, buvo labai kažkaip tą smagu labai pamatyti. Ačiū, kad galėjau tą padaryti. Bet čia, žinai, ačiū ne už pinigus, supranti, kad už pinigus, bet čia yra visai kita, kai supranti, kad tavo draugai palaiko tai, ką darai, ir kažkaip atrodo, kad ne tik dėl to. Šitą labai suprantu, nes pavyzdžiui, žinai, va, tiek rinkimuose, tiek va, dabar va, šita, tas pats mūsų šitas pokalbis, jis nėra kažkoks komercinis projektas, jis tiesiog yra Patreono, ar ne, platformoje ir tie, kas nori, kas gali prisideda, kas nenori, žiūri nemokamai YouTube po savaitės, bet tas momentas, kai tu gauni tą Patreono palaikymą, nu, okay, jeigu mes dar kol kas nesurenkame tų pinigų, aš galiu ir kaip savo malonumui šitą dalyką padengti iš savo pinigų, bet kai kažkas prisideda, tai yra visiškai kitas dalykas, kita negu tavo siunčia gėlių, ar vyno, ar dar kažko. Taip. Tas toks, žinai, skirtas konkretus pinigas, tai yra tai pasitikėjimas, tai yra kažkoks vat, labai keistas dalykas. Tai vat man, kur man buvo visą laiką mano iššūkis, kad
kažkaip žmonės galvoja, kad aš esu kietas, aš turiu pinigų ir kad man gal nereikia. Vat, pavyzdžiui, rinkimuose man buvo vienas iš iššūkių, kad man labai sunkiai sekėsi rinkti pinigus, nes nu, kažkaip, visiems atrodė, kad tu jų turi. Turiu. Nu, tai kaip aš labai didžiai dalim savo tą kampaniją ir finansavau, nu, tai gal ir turiu tada, jau dabar nebeturiu. Bet čia ne apie tai, bet nu, iš rinkėjų pusės, tai jeigu tu atstovauji mano interesus, tai man atrodo, žinai, kad nu, čia yra pilietiškumo toks klausimas. Taip, indėlio, investuoti ir parodyti palaikymą. Tai vat aš tai, ką tu sakai apie tą, kad 5000 mažomis aukomis yra wow. Nes pradžioj, aš žinau, galvojau, nu bepročiai, sugalvoti pastatyti jaunimo organizacijoms namą Kalvarijoje, o tai visi klausė, o kiek pinigų turit? Nieko neturim, o iš kur gausit? Aš galėjau tik pasišypsot, žinai. Bet, nu, kažkaip, kai turi tikrai svajonę, kur tiki, mes žinom, kad to reikia, bet to neįmanoma. Tai susistigavom, gerai, gal mes galim uždirbti. Mes padarėm chorą Vilniuje. Tėvų choro. Tada yra privačios pamokos, kurias darau. Irgi jos yra, viskas yra, nu, kaip sakyti, formalizuotai per asociaciją, aš tiesiog dirbu, aš kaip žmogus neatlygintinai, bet tos uždirbtos lėšos keliauja į asociaciją. Pati gyveni. Ir keliauja. Visiems, ką darai uždyką. Aš žinau, irgi pagalvoju, kad kažkaip Dievas mane myli, nežinau, aš bandžiau suskaičiuoti. Sako, viskupai nemyli, bet Dievas. Jo, viskupai nemyli, tai Dievas myli. Aš gyvenu, aš turiu darbą, aš dirbu 7 dienas per savaitę. Tai aš dirbu ir tokį darbą, už kurį man atlygį moka, tai aš dirbu mokytoja ir man... O tu mokai dabar vaikus muzikos ar koks tai būdės? Taip, aš esu dalyko mokytoja, muzikos dainavimas, grojimas, fleitutėmis, muzikos raštas. Aš labai laiminga, kad esu ten. Žinai, tas jausmas, kai esi tikrai bendraminčių komandoje, bendra samprata... apie žmogų ir apie tai, kaip padaryti, kad jam būtų gerai. Kas toliau? Baigsis karantinas? Ar nori, kad viskas stotų į vėžes? Ar turi kitokių planų? Mano tam darbų sąraše, playliste, yra tokių svarbių dalykų, kurie neįvyko. Ir jie perkeltė į ateitį, aš jų neatsisakiau. Tai vienas iš darbų, nu, kuris tikrai, žinai, iš manęs pareikalaus naujos energijos, tai viena yra repeticijos, mes tą tęsim, visi labai pasilgę koncertuoti, visi pasilgę gyvai dainuoti. Esam išmokę naujų kūrinių, kompozitorius, mano toks geras draugas, sukūrė naujus kūrinius. Būtent tuo metu, kai iš, nu, buvo rinkiminis bumas, aš dar kartą permaščiau, apie ką aš noriu tų kūrinių. Ir apie pasirinto, ką yra? Jobo tematika, Biblija. O, geras. Būtent kančios? Jobo drama, kai visi aplinkui kaltina, kad tu esi neteisus, jeigu Dievas siunčia tau, nu, žodžiu, išbandymus ir negerovės, ar ne? Ir visą, tu esi nusidėjėlis. Tu esi nusidėjėlis, jeigu taip nutiko. Tai jisai tvirtai iki pat galo sako, kad ne. Taip nėra, aš nieko nenusidėjau ir iškviečia Dievą į teismą. Graži ten istorija. Mhm. Čia kaip ir tavo tokia koprodusuota produkcija, ne? Taip. Bet žinai, vat, nu, čia tu įdomis to jobu. Bet kaip popiežius Pranciškus, paskutinėmis savaitėmis, išstojo nu, su tokio akivaizdžio palaikymo. Kaip tu jauteisi, ką tu galvojai, kas tai buvo? Tai visiškai jau tokia buvo kaip jobo knygos po kulminacija. Taip, nebereikalo, man tai yra aktualu, nes man atrodo, tai yra paveikslas situacijos gyvenimo ir ne tik mano, bet iš esmės suvokimo. Tai kaip tik tą dieną buvo redaguojamas ir ten man persiuntė straipsnį, ir čia viskas tinka, interviu su manimi apie tai, kad aš atleista iš vargoninkės pareigų. Ir žinai, einu aš ten į mokyklą, vesti choro, kažkas ten... Ir parašo, jau išspausdinta. Aš pamatau po 15 minučių verčiu, žinai, paskaityti. Ir tuo metu man pradeda visi skambinti. Ir mano messengeris pradeda pliumsėti. Ir aš nesuprantu, kas atsitiko čia pasaulyje. Čia sprogo, kas nori, žinai, astra... Kas nu, nes tiesiog nebegali... Nu. Ir aš tada, žinai, pirmą pasitaikiusi ir ten randu... Nepamenu, kas iš draugų, bet daugybė ir net nepažįstamų žmonių siuntė. Ar matei, ką popiežius sako, ir ten visokių širdučių, laikų ir viso kito. Ir aš tada atsiverčiu tą straipsnį, stoviu apšalus prie mokyklos miške, žiūriu, skaitau ir žinok, negaliu patikėti. Tai yra tas toks atoslūgis kažkoks, žinai, ta staiga...
tamsų debesį virš galvos paima kažkas ir taip švelniai vėjas nupučia. Tai verkė mes visi ir aš po to žiūrėjau ir interviu ir po to, kai prasidėjo sakymai, kad čia sumontuota ir taip toliau, su daugybė draugų skambinomis diskutavom apie tai ir pražiūrėjau daugybę dokumentikos ir tai tiesiog patvirtino tą mano tokią, žinai, didelę meilę popiežiui. Pranciškus tikrai, kai jį išrinko, aš kažkoks buvo jausmas, kad tai yra tas žmonės mylintis žmogus, kad jo tas nešama gailestingumo vėliava, jinai apriepianti iš esmės visus klausimus ir priėmimą žmonėm. Ir taip viskas tapo lygiai prieš metus, aš buvau grojusi Vatikane, nu lygiai prieš metus. Ir žinai, tai atsitinka kaip... Petro bazilikoje, taip? Taip, taip. Aš grojau sekmadienio mišiose, vakarinėse Petro bazilikoje. Kas aukojo mišias? Kažkoks italų dvasininkas, žinai, neprisiminsiu pavardės, tiesiog ten italų draugų vyrų choras giedojo ir ekspromptu manęs paprašė tą pačią dieną, gal tu galėtum groti. Tai tu groji Petro bazilikos vargonais? Taip. Okay. Aš tik tai Druskininkų esu bažnyčios vargonais grojęs. Tai nemoku nusakyto jausmo tos dienos, tai žinai, buvo tiek emocijų, aš negalėjau užmigti, aš negalėjau sėdėti. Įsiskirstė, viskas baigėsi, aš su visais atsisveikinau, vaidinau, kad einu į viešbutį, pamojavau ir kai jau nuvažiavo į autobusas, aš apsisukau ir grįžau ir vaikščiau ten toj aikštėj ratais, nes aš negalėjau tverti viskuo, tai panašiai buvo ir su popiežiaus žinia. Tu žinai, ką tu man priminėjai? Iš tų tokių va, didelių tokių potyrių. Tu žinai, aš esu buvęs Milano katedroje, lietuvių, reiškia, kai buvo TZ pamaldos, buvo lietuvių mišios, aš buvau ceremonmeisteris. Kažkaip ten taip, nu, man 20 keli metai buvo. Tai toje katedroje, žodžiu, aš vadovau visai liturgijai ten, kaip jėzuitukas tuomet. Taip, taip, taip. Tai aš galiu tik tais, nu, kažkokiu, žinai, kažkiek procentų dalies pajusti, kas tai yra jo. Groti Vatikane, Petro bazilikoje vargonas, biški daugiau, bet pripažink. Žinok. Bet žiūrėk, o kaip tu reagavai, kai... Kaip po to, vat, tą popiežiaus žinią bandė Lietuvos viskupai susukti vatą ir išmesti iš šiukšlių dėžę. Žinai, kaip aš reagavau, man jau nemažai metų, man tai nebuvo keista. Nu, ta prasme, man tai nebuvo netikėta. Man tai pažįstama, tai iš elgesio tai pažįstama, iš daugybės elgesių kitur. O to kaip tu taip, ta prasme, atsakai, kas tai yra, kodėl, ta prasme, nu, ar mes kažko nesuprantam, ar jie bando pridengti gėdingą popiežiaus klaidą tikybę, aš nežinau, kas, what the fuck. Oi, kad turėčiau tokią galę įlysti į kitų žmonių, žinai, smegenis. Tai ką padarytum, jeigu turėtum tokią galę? Tai norėčiau įlysti ir suprasti, kas ten vyksta, bet kažkodėl mano nuojauta sako, kad tai labai susiję su tuo, ką tu truputį ir pats sakėjai. Kad yra dalis žmonių, kurie turi vidinę homofobiją. Nu, dažnai nutinka, kad homoseksualų žmonės jie labai elgiasi homofobiškai. Tai iš tos baimės ir viso kito. Kita vertus, šiaip yra bažnyčia tokia institucija, kuri nu, yra išlaikoma žmonių, yra palaikoma žmonių. Ir jie stengiasi... organizacija, kuri iš reitingų gyvena. Taip, tai stengiasi palaikyti tą tokį balansą, kuris leistų jiems išgyventi arba turėti įtaką ir jie nenori aitrinti kažkokių, žinai, dalykų. Matai, popiežius tai gali savo ten leisti. Toli ir toks nepriklausomas ir tai, kiek jisai yra kontroliuojamas ir kiek jisai cenzūruojamas dar jo tos žinios, tai man iš Lietuvos vyskupų nebuvo labai netikėta. Kita vertus, vėlgi galim žiūrėti, žinai, Bernardinų bažnyčioje yra LGBT žmonių savitarpio sielovados grupė. Nu, brolis Evaldas vadovauja. Taip, ir apie tai žino ir arkivyskupas Grušas ir jis nu, neprieštarauja ir tarsi jo ta pozicija o tokia. O kaip atrodo, Grušas homofobas ar ne? Aš nežinau, žino, kaip yra. Jeigu tu manęs klausi, kaip man atrodo, tai aš manyčiau, kad ne. Aš galvočiau, kad ne. Manau, kad jeigu yra sprendimai, kurie įtaka vyskupų konferencijos. O kas tavo galva yra homofobiškiausias vyskupų konferencijoje? Be Vilkaviškio vyskupo. Oi. Pasunkinau klausimą. Labai, žinok, pasunkinai, tikrai. Ką čia vyna, žinai, man iškai padeda žurnalistauti. Tiesą pasakius, tai aš nelabai negaliu pasigirti, kad skiriu daug laiko analizavimui, kur koks vyskupas ką pasakė.
daugiausiai žinau apie savo vyskupą, todėl kad jis yra mūsų, žinai, tu pavadintum jį homofobu, homofobišku. Taip, taip, tikrai, jis toks yra. Vat visos tos, vat tokios, nu, beryšio situacijos su vat lietuviškais visais tais posūkiais ir nuotykiais, jos nesukelia tokių abejonių pačią bažnyčią, tavo pačios priklausomybę tai bendruomeniai. Tu esi katalikė? Aš esu katalikė. Ir man nes, nu, mano priklausomumui tai nesukelia klausimų. Negaliu sakyti, kad aš absoliučiai esu tokia fanatė, nematanti bendro konteksto. Aš smerkiu visus tuos ne tik homofobiškus kunigus ar vyskupus. Čia žmonės su nuostatom. Žinai, aš tiek metų grodavau, nežinau, aš esu, kiek, už kiek žmonių aš esu atbūvusi mišiuose. Turiu omeny, žinai, kad tai buvo mano darbas. Ir gana dažnas buvo. Buvo laikas, kada aš vadavau turbūt 3 vargoninkus vienu metu Vilniaus katedroje. Aš turėjau per vieną dieną 11 santokų ir 4 mišes gal per vieną dieną. Prasme, aš girdėjus tokių nesąmonių bažnyčių, kad homofobija yra tik viena iš jų. Mažesnė dar, ne? Nu, tik viena iš jų. Negaliu sakyt, kad mažesnė. Gal man jinai didžiausiai atrodo, todėl, kad susiję labai asmeniškai. Bet žinai, ko aš negirdėjus? Aš girdėjus, kaip per motinos dieną kunigas išvadina visų mamų dukras kurvom. Ir mamas, ir jūs. Nes jeigu jūsų dukros kurvos, tai jūs irgi kurvos. Čia, sorry, jūs šitą ten užpytinsi, žinai, ir kažką padarysi. Internetos galime kalbėti, ką norim. Bet, nu, norėjau pasakyti, kad, žinai, per tiek metų labai aktyvaus ne tik darbo, tai ir mano pašaukimą, žinai, buvimo, aš turiu labai didelį pakantumą. Aš galiu pasakyti, kad aš kaip tikinti žmogus tikrai esu pakanti nesąmonė. Aš tik už laiko vos neužmišęs už kitą kunigą girtą esu aukojus. Vienas kunigas mane su vėliava vijos bažnyčios. Su kokia vėliava? Su Lietuvos. Kodėl? Amžinatilsi jam jau, jisai buvo senas ir trumputėlį švelniai tariant. Žinai, gerai vyjosi su vėliava? Buvo kažkokia valstybinė šventė, jeigu ne sausio 13, supranti, ir vyksta mišios. Ir aš matau, kad nu, pakabinta vėliava ir jinai žemyn, nu, ta prasme, jinai apversta. Apversta. Ir aš taikos balandis po mišių nueinu, geruoju noru su pasiūlymu, kad mes su jaunimu, kadangi su jaunimu gėdom, kad mes galim ištraukti tą vėliavą ir apkeisti, žinai. Bet mes turbūt jau buvom kokie 7. Kurie tai pasakė? Kurie atėjo pasakyti, kad vėliava ne tą pusę. Ir jisai taip supyko, kad su mane vyjus, su ta kotu visų vėliavos. Po to atsiprašė, bet žinai. Nu, bet žiūrėk. Kas tave laiko tokioje beryšio organizacijoje? Kiti dalykai, apie kuriuos mes dar nekalbėjom, ir mes kalbam apie tą, ką lengviausiai kalbėti. Beryšio kažką papasakot, kaip vyjosi kunigas su, žinai, ir juokinga, ir komiška, bet ne, nu, ne tik tai yra. Ir tai, dėl ko aš einu, tai yra tas dvasinis poreikis, kurį užpildo. Tai yra bendra malda, ten, kuris jis renka daugiau negu vienas. Per tiek metų, kaip be vadintum bažnyčią, žinai, yra žmonių, kurie sako, tai uabas, ten dar kas nors. Kaip be pavadintum, padaręs labai didelį ir gerą darbą. Tai yra visos ceremonijos, visi dalykai, viskas turi savo kažkokią prasmę ir jinai ne iš nieko. Ir pats gerai tą išmanai. Ir mišių dalis, ir kas kur po ko, kodėl, apie ką tai reiškia. Ir išgyventi nuolat ritmiškai tą patirtį kiekvieną sekmadienį yra, man yra dvasinis poreikis. Dar didesnis jis yra dalyvauti toj ceremonijoj. Ir yra labai fainas Miškinio, kompozitoriaus profesoriaus Vytauto Miškinio kūrinys When. Jis yra angliškas Tagori žodžis. Mhm. Tai aš taip viso neatsiminsiu, bet man labai patinka jo. Atrodo, kad nusako tą esmę, kad kai aš esu visiškai sugniuždytas kažkur kampelyje, ateik mano viešpatė su visa ceremonija ir su visu griausmu. Tai man atrodo, kad mes, žinai, visą savaitę kaip kažkokios bitės darom dalykus, darbus, kurie atrodo mums čia kažkokie pasaulį keičiantys, ar čia kažką duodantys gero.
Bet tas sekmadienis ir tos mišios yra ta vieta, kada nebe mes einam, bet pas mūsų ateina. Tai yra laikas kalbėtis su Dievu. O iš kur pas tave tikėjimas? Kaip tu jį atradai? Aš tikėjimą atradau per žmonės. Bet tai nėra, kad tu nuo vaikystės užauginta esi? Aš esu auginta. Esu auginta, po to mane močiutė vesdavo ten kiekvieną sekmadienį į tą pačią bažnyčią, iš kurios mane po to įspyrė. Ir kuri labai didžiavosi, kad aš ten groju vargonais. Tai mane vesdavosi į tą kaip ceremoniją. Nu, žinai, tie kiekvieno sekmadienio tokia tradicija. Ir paauglystėje aš labai kvestionavau, kaip yra natūralu. Kai pradėjau dirbti bažnyčioje, pradžioj viskas vienai patrodė, o pato pamačiu, žinai, visus šitus anekdotus, brudalus ir visokį reikalą, tai tikrai buvo laikas, kur aš sakydavau, žiūrėkit, tai tiesiog mano darbas. Aš tiesiog groju bažnyčioje. Aš nesakydavau, kad aš esu katalikė arba kad man tai rūpė iš religinės pusės. Aš iki galo visą laiką sąžiningai atlikdavau. Aš gilinausi į giesmių tekstus, aš juos parinkinėjau, tai labiausiai tinkamus ir atspindinčius, kaip įmanoma giliau. Pagal liturgiją, ne? Taip. Kaip įmanoma giliau, kad tai pakylėtų ir padėtų žmonėms pasiekti tuos liturginius išgyvenimus. Bet tuo pačiu, tai buvo laikas, kai aš sakiau, tai tiesiog mano darbas. Čia kiek to buvo metų? Nu, čia įtariu, žinai, yra kokie virš 20. Tai buvo toks, dariau gerus darbus, dirbau su jaunimu, auginau ten bažnyčiams chorus, dar kažką dariau. Dariau sąžiningai. Kaip auginti vištas? Žinau bažnyčiams chorus. Nu, auginau vištas, chorus auginau. Kaip mylimus viščiukus. Dabar jie dideli žmonės. Užaugę, augina savo vaikus, padeda ir paremia, keletas iš jų paremia organizacijai irgi per gimtadienį man dovanojo dovanas. O viena iš pradininkų pirmojo mano ansamblio vaikų San Grūdos bažnyčioj, jinai grįžo po daug metų ir dabar dainuoja sonantėm. Jinai atvažiuoja repeticijas iš Druskininkų. O ką reiškia sonantėm? Skambėjimas. Skambėjimas. O jeigu bažnyčia leistų moterims būti kunigais? Taip. Tu taip galvojasi įsisenėję, ne? Taip. O kaip tu manai, per tavo vat, turimą laiką šitame gyvenime, tai gali nutikti? Ne. Kokia čia mūsų pokalbis kaip sakė? Taip, ne. tu užduodi uždarus klausimus. Aš užduodu klausimus, kuriems tu jau seniai turi atsakymus. Todėl, kad taip, tu pataikai su klausimais, nes iš tikrųjų jie yra tokiam, žinai, dėmesį ir meločiau, jeigu sakyčiau, kad niekada apie tai negalvojau. Ir žinai, yra mano draugų rate žmonių, kurie priklauso kitokiam religinėm bendruomenėm, tarkim, krikščionių bendruomeniai, kurie turi Vilniuje kunigę. Ir yra atviri vartai, gali važiuoti studijuoti ir tapti kunigė. O kodėl tu jas nekeiti be religinės denominacijos? Kodėl aš nekeičiu religijos? Ne religijos, jo. Nes krikščionybė yra ta, nu, tas pats tikėjimas, čia tik tai denominacija kita. Kodėl? Todėl, kad manau šitas konstruktas, Romos katalikų bažnyčios architektūrinis planas, vadinkim, jisai labai gražus. Nu ir dvasinė, ir visokia, viskas yra gerai. Ir prasideda, kaip sakyti, griūna, viskas prasideda nuo asmenybės, pradeda pūdyti kampus. Bet tu tokia esi katalikų bažnyčios patriotė. Matai, gal. Ne? Jo, žinok, aš kažkaip, nu, aš bandžiau ir svarščiau ir galvojau. Ir man įdomu kitos religijos, aš mielai, turėdama galimybę, sudalyvauju kitų tikėjimų kažkokios smalsumo dėliai. Kaip ir sakiau, man įdomu. Man įdomu žmogaus religinės patirtys, jo jausmai, kiti reikalai, ceremonijos, kiti dalykai, bet aš suprantu, kad aš pasižiūriu į tai, nu, va taip kaip iš tolo ir tai ne mano. Tai tiesiog yra jausmas, kad tai ne mano. Gal va taip, žinai. Nevertinant, kad kas čia geriau, nėra geriau, jeigu žmogui tai atliepia ir tai yra. Jis ten yra, tai jam tai yra geriausia. Bet aš nesusisieju. Tiesiog, tu tiek esi katalikė, kad net tau būnant, kai tavo bažnyčios hierarchai sako, kad tu neverta būti vargonininkė, tai tu patiri tiesioginius, ta prasme, tiesioginė diskriminacija dėl savo orientacijos lytinės, savo tikėjimo, ta prasme, brolių ir seserų, kurie turėtų būti tavim rūpintis.
Ir tu suprasdama, kad tu, pavyzdžiui, norėdama būti kunigė, ir suprasdama, kad šiandien tu galėtumėj siekti kunigystės, būdama kitos krikščionių bendruomenės nare, tu vis dėlto sakai, kad tu esi katalikė ir net nesvarstai galimybių būti kažkokiu kitu keliu eiti. Taip. Mhm. Ir labai neekumeniška laikysena. labai nesavanaudiška. Žinai, galvoju, kad kitu atveju ta kaita nevyktų. Aš noriu, kad bažnyčia pasikeistų. Tu esi tokia stipri, kad tu sakai, Norvila praeis greičiau nei Sakalauskaitė. Taip, bet greičiausiai taip. Ne mano asmeniu, ne kaip mano pavardė. Bet kiti žmonės, kurie užaugo kitoj pasaulyje jau toj ir kitai, jie Norvilos jau nebus, bus jie. Tai dėl to tai yra laiko klausimas. Šitas mąstymas apie meilę kitam žmogui yra tiesiog laiko klausimas. Ir tas laikas ateis. O mano pozicija bažnyčioj tai yra tokia, kad stovėti prieš tą, kad, tu prasme, visada lengva, žinai, čia kaip santykiuose. Susipykom, išeinu. Mhm. Bet susipykom ir neišeinu. Tai vat nesimeilė, nebe santykiai. Jo, tai vat. Tai čia man taip. Nu, tu kieta, ausma. Aš tavo nekartą taip sakiau, bet jis laikas ir nori sakyti, tu kieta. Ačiū, aš nežinau. Žinai, man, kai būna, pavyzdžiui, kokia nors sunki diena, sunkus darbas, aš žinau, kad reikia kažką labai ištvert. Aš sakau, galvoju, nu, kažkokio laukiu savęs apdovanojimo galimybės. Nu, grįšiu vakarienę, nežinau, nueisiu į karštą dušą, ar išsivirsiu vakarienę, ar pažiūrėsiu kažkokį serialą. Dabar tas tavo laikas, sakykime, nėra lengvas. Kas tas tavo karštas dušas, apie kurį tu galvoji, vat, nu gerai, šitas laikas praeis, pasibaigs ir tada bus. Mano tas dušas bus koncertai ir darbas garsinis su žmonėm. Galbūt ne kiekvienas pagalvoja, kokiam praradime aš šiuos metus gyvenu. Tai aš noriu papasakoti. Paprastai per savaitę aš girdžiu apie 200 dainuojančių žmonių. Aš esu nuolatiniam garso apsupti. Ir kai karantino metu, aš neturiu jokio garsino iš kitų žmonių. Aš nekalbu apie paleistą, žinai, įrašus. Aš kalbu apie tą tikrą gryną žmogaus vibraciją esančią toje pačioje patalpoje. Tai čia yra badas. Šitas jisai labai užkankino. Nes tai yra tas maistas, kuris šiaip labai daug teikia energijos. Muzika labai daug teikia energijos. Ypač gyva. O aš nuolat buvau apsupta gyvoj muzikoj, žinai. Per dieną ten keturiom klasėm pamokos. Aš visą laiką girdžiu tą. Girdžiu ir ta energija ateina pas mane. Ir dabar viskas yra sustoję. Aš žiūriu į ekraną, įdainuoju dainelę. Ta prasme, pamoju ir sakau, išsijunkit visi mikrofonus. Dabar padainuosim. Reiškia, kad aš dainuoju. Ta prasme, užkniso juodai. Arba, žinai, mokomės su choru naujus kūrinius. Nu, tai jūs išsijunkit mikrofonus ir ten, žinai. Tai yra tas badas ir dabar galvoju, kad aš vat kaip to dušo. Iš tikrųjų, tai kiekvieną dieną. Čia mano vienas iš dalykų. Dušas. Tai yra vanduo, iš esmės, vanduo. Ir rytais pasivaikščiot basom. O šaltas ar karštas vanduo? Karštas. Aš esu, esu karštas. Jau ne šiltas, bet karštas. Ryte basom per sniegą ir skaitimas. Ką skaitai dabar? Platoną, sakėjai. Baigiau Platoną, baigiau Aristotelį. Dabar skaitau Gėtės poeziją ir tiesą. Jo autobiografinis to yra labai knyga, romanas. Labai įdomu, žinai. Paveiksliukas? Be. Kavai. Žinau. Bet ten nuostabus paveikslai. Nuostabus paveikslai apie to meto gyvenimą, apie to meto mokymąsi, apie tai, kaip jo akimis, kaip jisai matė pasaulį, kaip jisai matė ten imperatoriaus visas inauguracijas, žinai, dalykus, kaip jo tėvas rinkosi paveikslus, dailininkus, kodėl tokius rinkosi. Ten yra toks paveikslas, ten yra fantastika. Aš žinai, ką dabar atsiverčiau skaityti, ten keletą knygų turiu, bet yra toks James Martin jėzuitas. Esu girdėjęs. Tu esi girdėjęs, o jis yra mano vardą ištaręs. Papasakok. Jis daro laivus. Aha. Ir jis ten kažkaip visą laiką, kai daro laivus, tipo, ten hello, hello, kažką, ir mes visi rašom, tipo, nu, labas, labas, ten hello. Ir rašau, hello from Vilnius, o, sako, Gediminas Jaunius from Vilnius, hello back, tipo. Geras. Parodysiu, ką nors. Tai jisai yra rašytojas, jisai parašęs yra labai gerą knygą praktiški jėzuitų patarimai visiems gyvenimo atvejams. Šiauri gerą knygą, tokia basicas, bet labai gera.
Ir dabar, kadangi man patiko jos tyrus rašymas, taip yra Amerika žurnalo kolumnistas. Mhm. Dabar išleido lietuviškai, irgi tokia gana stora knyga, Jėzus vadinasi. Jis kadangi vesdavo, ar jis nuvažiavo į Izraelį ir po to parašė tą knygą, ar jis darė tas ekskursijas į Izraelį. Bet grinai tokia Jeruzalė based knyga. Mhm. Aš tik pradėjau skaityti dar, bet kažkaip vat, pasilgau kažkokios tokios literatūros. Tai va. Bet žinai, mes taip kažkaip pakalbėjome, kaip ir apie labai svarbius dalykus ir apie tai, kas aktualu. Ir aš jaučiuos, kad kaip ir pakalbėjome, bet galvoju, o kas liko paraštėse, ką tu atsineši, ko aš nepaklausiau. Pakalbėjom giliai. Aš eidama ir čia eidama, ypač pamačiusi pirmą laidą, jūs pagalvojau, kad vat kaip faina. Aš pasilgstu tokių pokalbių. Ir susirenki nepaplanuoti kažkokių savo darbų, arba ten bendrų veiklų, ar dar ko nors, bet tiesiog pasikalbėti. Aš dažnai su tavim pakalbėjęs, lyg jaučiuosi stipresnis. Nes, nu, kažkokia yra man su tavim tokia brolystė, ta prasme, kad aš irgi jaučiuosi katalikas, žinai, aš irgi neįkariškai jaučiuosi, aš esu katalikas. Mm. Ir aš kaip vis klausiu, ar tu katalikė, ar kodėl tu čia esi, aš ne dėl to, kad norėčiau tave įtikinti nebūti, bet labiau gal ieškau savo kažkokio atramos taško, nes Archimedas yra pasakęs, duokite man atramos tašką ir aš pajudinsiu žemę. Mm. Tai kažkaip vat, su tavim pakalbėjus, aš jaučiuosi labiau krikščionis, labiau katalikas, labiau toks, nu kažkaip, kad ta bažnyčia nėra jų. Mm. Jis yra mūsų. Bet ir tai jie yra labai mes. Gerai pasakėjai, labai gerai pasakėjai. Bažnyčia yra žmonės. Taip, ir tas, žinai, tas toksai, aš netgi, čia mes taip truputį gal kaip griežčiau į tos hierarchų pusę akmenų pamėtėm, bet aš vis tiek lieku, aš labai gerbiu, man ypatingai, pažiūrėk, vyskupas Sigitas Tamkevičius, aš kažkaip jam turiu daug už ką būti dėkingas ir esu dėkingas. Ir nors tikrai ne visur sutinku, ką jis kartais dabar taip, sako, taip. Bet ir ten ir viešą turėjom tokį, mes žinai, aš atrašiau jam viešai jo taip, vieną poziciją, bet aš manau, kad jie irgi yra tik tai silpnumo ir pasiekmių, tam tikra prasme, aukos. Visi mes esame savo aplinkybių įkaitai. Mm. Ta prasme, kaip tu, va, žinai, sakai, jeigu būtų laikai kiti, tu būtumėj kunigė. Aš labai tau linkiu, kad tie laikai kiti būtų mums priklausantis laikai. Mm. Ir dabar taip viskas greitai keičiasi. Anksčiau reikėdavo šimtmečių, kad įvyktų kažkokie dideli socialiniai lūžiai, slinktis kažkokios. Ir nepaisant to, kad bažnyčia yra labai tokia nuosaiki, konservatyvi, lėta, kartais tyčiškai, nepaslanki, vis dėlto jau vat, ir popiežiaus Pranciškaus ir apskritai nu, nebeįmanoma eiti lėčiau. Ir reikėti tik truputį greičiau, norint, kaip sakant, eiti koja konį laiku, su laiku skaityti laiko ženklus. Aš tik linkiu, kad tavo tikėjimas toks pat bebūtų stiprus ir tu vis dar norėtumėj tą kunigę būti. Manau, kad tu būtumėj nuostabę kunigę. Vis dar ateina ta žinia iš pasaulio, kad jisai keičiasi. Ir po visų tų video, po visų tų, žinai, atleidimą manęs, po visų tų straipsnių, vyskupų ir nevyskupų pasisakymų, aš sulaukiau pasiūlymų dirbti bažnyčiose. A ne? Taip. Nesutikau jau dėl atstumo, žinai, jau mano geografija ir taip per plati. Nu, tu vairuotę gali pasisamdyti. Bet tai laikas čia. Atvažiuoja esmą iš Bentlio, išlipas. Nu, apšildykit vargonus. Bet ką noriu pasakyti, čia man džiaugsmą teikia, ne tai, kad nu, čia kažkas manęs pasigailėtų, tarsi yra, bet kad tai rodo tą besikeičiančią mąstyseną, kad ta bažnyčia vat ir yra kupina įvairovis. Kad jeigu vat toje akivaizdoje, kai visi tuo metu ten plaka ir sako, kad taip negali būti, kažkas taip paprastai, nu, kažkaip, žinai, ne viešumo, ten kažkokiais būdais sakosi, kad labai čia... Be manifesto kažko. Be manifesto tiesiog susiranda kontaktus ir pasiūlo dirbti. Va. Gal jūs norėtumėt pas mus bažnyčioje dirbti, vargonininkė?